Tauragės. Taira. Esu buvęs Tauragiai 100 kartų, bet, tairų tokių tikrai nesu. Beje, Tauragiai labai gražios merginos. Mhm. Apart Tairos. Alio. Ernestas? Alio. Ar čia Ernestas? Jo. Va tave ir pričiupau. Na. Tai kada paskolą grąžinsi? Nu ką, žinau, greit. Tai jau kažkaip, tai gal jau ir pats laikas būtų, ne? Tai jo, va, pradės dirbti ir tad. Nu tai, o tai gal gali iš kur nors kitur, nes pas tave biški kabo procentai? Kiek? Nu daug? Nu pasakyk, tai nors žinot. Nu tai kiek tu esi paėmęs paskolą? Nu tai sakykit, kiek? Nu ką, tai žinau. sakyk, kiek tu pats paėmęs, ar nežinai? Žinau kiek, na. Nu tai kiek? Nu tai sakyk. Nu tai kiek paėmęs? Nu tai koks skirtumas? Nu tai kaip tai koks skirtumas, kiek skolingas? Paskambin pasaka, čia dabar nesprant. Nu tai tu visada paskambino, tu visą laiką savo broliu apsimetinėjai, kurio net neturi. Kas, neturi? Tu neturi brolio. Kaip, neturi? Va dabar skambinu, nes žinau, kad tu neturi brolio, tu turi sesę. Nu, su turi sesę. Nu, o brolio neturi. Turi? Neturi 23 metų, neturi brolio. Turi netik. Tu neturi brolio. Tu visą Turi laiką, brolį. mes tau skambinam visą laiką, tu apsimetinėjai savo broliu. Nu tai turi, nu. Nu tai, bet tu atsiliepinėjai už jį. Nu tai nes jisai buvo tai pervėti va tą kortą, nu. Nu tai tu dabar apsimetinėjai savo broliu. Ne, Nu dėl, gerai, tai kiek aš ne sakykit, pirmas, iš viso ne esu- paskutinis. Nu gerai, kiek iš viso esu skolingas? Dabar iš viso yra 6348. 6348, va tau ir užaugo. Taip, tipo? 6348. Oi. Nu, iš greitųjų paskolų, kai imi, tai ko tu tikėsi? O tu tikėsi, kad čia, supranti, tau lauksime kažką tai ir už ačiū palauksime, ne? Ne. Nu tai va ir priaugo, tai kada tu grąžinsi? Nu nežinau, va dabar... Nu mes mokinuosi. duosime gi antstoliams. Kaip? Mes duosime antstoliams, išieškos iš tavęs, nežinau. Nu tai Iš ko? suprant. Tai neišieškos, tai pats žinai, kas grėsia. Kas sėst? Nu tai teismas grėsia. Na, aišku. Nu. Tai kada tu atiduosi? Ar mums jau dabar duoti į antstolius? Mes niekada per tokius dalykus neinam. Mes norime gražiai išsispręsti šitos reikalus, o tu dabar supranti, čia stabdai kažką tai. Nežinau, sakau, va, pradės dirbti, tada ir atiduosi. Kada pradėsi? 21 dieną egzamins man Nu? ir tada varys dirbti. Tai kada tu pradėsi dirbti? Tai dar mėnesis. Žinau, nu kokias 27, nes man sakė 23 medicinė eiti. Tai procentai tai ne nuo pirminės sumos eina, nuo dabartinės. Tai tu dar mėnesį palauk, tai iki 10 eis. Tai, a kur čia galėčiau aš ateiti į pasis? Laisvės prospekt 60. Ką? Laisvės prospektas 60. Ai, aišku, nu ir tu ateisi. Tai Klausyk. čia Vilniui. Kaip? Vilniui. Vilniui? Nu čia jau mums perdavė į tarnybas, mes jau išieškam dabar. Čia jau nebe tie, kas tau skambina praeitą kartą. Dabar čia jau rimčiau, dabar 2 bachuriukai jau kalba su tavim. Nu. Čiortai. Radistai. Labas vakaras. Nu, zdaro. Sveikas, gyvas. Sveik, Tu sveik. iš Panevėžio? Nu, Nu jaučiu, kad iš Panevėžio. Kaip sekas? Kaip sekas? pabiški. Klausyk, tau radistai skambina. Na, gerai, pirmą kartą zaibės. Šaunuolis. Varai gerai. Tai kaip tau sekasi, klausyk, ar aš atspėjau sumą, kurią tu skolingas, ar biški mažesnė? Ne? Aišku, ne kosminė kažkokia, kaip pasakė. Galvoju, vizė, ką čia reikia? Ką žinau, spėjau, Gerai. žinok. Gerai, valau, tai linkėjimai tau ir sėkmės, gero vakaro. Na ko? Kas? Na ko? Nuo Edgaro. Ai, gerai. Dėkui, davai. Davai. Važiuok, kalbėjo šits. Giri, pagarsink radiją, biški radistai, malodė.